Projekto idėja gimė tiesiog stebint vaikus bibliotekoje, nes mūsų biblioteka yra išties didelė, graži, erdvi ir jinai traukia visus žmonės. Stebint vaikus, matome, kad labiausiai vaikus bibliotekoje domina kompiuteriai. Jie laukia, bėgioja, žiūri, kada atsilaisvins nors viena vieta prie kompiuterio ir stengiasi tiesiog ją užimti. Mes matome, ką jie veikia. Jie žaidžia bet kokį pirmą pakliūsį žaidimą internete, kas iš tikrųjų ne visada atitinka jų poreikius amžių ir ne visada duoda naudos. Labai džiugu, kad Utenos viešosios bibliotekos darbuotojai nusprendė ieškoti įdomesnių būdų įtraukti blogiau besimokančius vaikus į mokymosi procesą. Niekam nepaslaptis, kad vaikai žaidžia. Kompiuterinis žaidimas iššūkis parodė, kad teisingai sukurtas žaidimas gali būti mokymosi proceso dalis. Kadangi jis yra animuotas, jis yra žaismingas, jis yra vaikam įdomus. Tai skatina ir vaikų bendravimą, ir bendradarbiavimą tarp vaikų ir mokytojų. Pradžioje vaikai labai atsargiai pradėjo šį žaidimą žaisti, kaip ir kiekvieną naują dalyką, bet po to vaikai labai labai įsitraukė, nes buvo tam tikra sugalvota kaip ir sistema skatinimo, kad jie turėtų priežastį, dėl ko tą žaidimą žaisti. Žaisdami žaidimą vaikai ne tik tai gauna tam tikrų dalykinių žinių, tačiau žaisdami šį žaidimą patiria daug gerų emocijų ir gali gauti teigiamą įvertinimą už tą dalyką. Ir tai vaikus labai motyvavo. Vaikas susiregistravęs gauna šią knygelę ir yra žaidimas iš 5 dalykinių žaidimų. Išrenka lipdukus ir už 2 lipdukus jis gali eiti pas tam tikro dalyko mokytoją ir gauti įvertinimą. Na, jis man labai labai patinka, nes yra labai linksmas, animacija visa. Labai linksmas sekneti klausimus, gauni papildomų taškų. Tada tiesiog norisi vis geriau ir geriau pasirodyti prieš kitus žaidėjus. Patinka tai, jog mano mėgstamiausias pamokas būtent iš tų pamokų klausimai, visi filmukai ir taip, aplinka visą. Šitame žaidime patinka tai, jog ir iš kitų klasių žaidė ir galima su jomis konkuruoti, ir jeigu būna ten kokie pykčiai, tai galima tiesiog spręsti žaidimą, tai kas geresnė. Prašysiu, kad ir kitais metais leistų žaisti. Kalbant apie šį projektą, iš pedagoginės švietimietiškos pusės aš įvertinu kaip vieną iš sėkmingiausių projektų ir turbūt pionierių projektą Lietuvoje informacinės technologijas derinant su mokinių mokymuisi. Buvo pastebėta, kad vaikai puikiai valdo kompiuterius ir kartais tas senasis mokymasis mokykloje tampa nebeįdomus. Ir bibliotekoje vaikai leidžia laiką prie kompiuterių, kartais ne visai prasmingai. Tai iš tos idėjos, kam kovoti su tuo, kas yra mūsų šiandienos realybė, reikia kompiuterį panaudoti mokinių mokymuose. Man jis patinka dėl to, kad už juos gaunu papildomus pažymius ir tai pagerina mano trimestrą. Iš pat pradžių, kai pirmą kartą atėjau, tai man ir linksmą pasidarė. Šiek tiek kiekinga.